Gyvename laikotarpyje, kai informacijos visur begalės ir ją atsirinkti darosi vis labiau sudėtinga. Mums įtaką nori padaryti visi, todėl kartais susipainiojame, kur tiesa. Šiandien papasakosiu apie populiariausius mitus, kuriuos jau esame priėmę kaip savaime suprantamus dalykus, tačiau tai yra iškraipyta arba nėra tiesa. Citrusiniai vaisiai. Iš reklamų mūsų galvose jau yra įstrigę, kad visi citrusiniai vaisiai yra pagrindiniai vitamino C šaltiniai, lyg jo būtų tiesiog prigrūsti. Tai parduodamos tonos sulčių ir šių vaisių kasdien. Tačiau daug kitų vaisių ir daržovių turi net kelis kartus daugiau vitamino C nei citrusiniai vaisiai. Pavyzdžiui, kyviai, erškėtrožės, netgi paprikos ar brokoliai. Tokią mintį žmonėms sugalvojo įdiegti kažkada labai mažai savo produktų parduodavusi apelsinų industrija. Jie norėjo visam pasauliui įpiršti mintį, kad be apelsinų sulčių negali būti suvalgyti nei vieni pusryčiai. Deimantai. Mūsų visuomenė deimantų žino kaip nepaprasto grožio retus brangakmenius, kurie per ilgą laiką spėjo tapti moterų draugu. Jie geidžiami, gražiai blizga, simbolizuoja prabangą ir su jais vyrai dažnai pateikia piršlybų klausimą. Marketingas mums sako, kad jie reti ir dėl to labai brangus, tačiau jie iš tikrųjų nėra tokie reti. Mes taip manome, nes per ilgus dešimtmečius juos tokius išreklamavo kompanija De Beers, kuri anksčiau valdė beveik visus deimantų pardavimus pasaulyje, taip sukurdami monopolį ir kontroliuodami kainas, kaip jiems patinka. Kažkada deimantai buvo išties reti, tačiau kai Afrika buvo kolonizuota, ten buvo rasta begalės deimantų rezervų, kas turėjo numušti deimantų kainas, kadangi pasiūla ženkliai išaugo. Tačiau visa rinka absoliučiai priklausė De Beers, kurie specialiai nemažino kainų, nes jai priklausė viskas, ir tai jie galėjo kontroliuoti be konkurencijos. Tai veikiausiai buvo sėkmingiausias monopolis žmonijos istorijoje. Atsiradus daugiau kasyklų, ypač Rusijoje ir konkurencijai, 2011-aisiais De Beers išpardavė savo atsargas ir didžiąją dalį savo akcijų pardavė Anglo-American. Cukrus prieš riebalus. Jau kelis dešimtmečius skaitome įvairius straipsnius ir girdime televizijoje, jog riebalai yra labai blogai ir jie yra pagrindinis faktorius sukeliantis nutukimą ir kitus prastos mitybos padarinius. Tai mūsų galvose atrodo kaip savaime aiškus dalykas. Tačiau visiems tiem tyrimam ir straipsniam labai daug įtakos turėjo cukraus industrija, kurie mokėjo milžiniškas sumas mokslininkams, kad jie leistų straipsnius ir tyrimus, kurie vietoje cukraus būtų koncentruoti į riebalus ir jų žalos atradimą, paskui viską plačiai išskelbėt marketingo pagalbą. Kai iš tikrųjų dabar nepriklausomi mokslininkai nenuginčiamai ir jau daugybę kartų nustatė, jog pagrindinė nutukimo ir viršsvorio priežastis yra cukrus. O kai kurie riebalai mums yra net gyvybiškai svarbus, kaip pavyzdžiui mononesotieji ir polinesotieji riebalai. Sveiki dantys. Reklamas ir dantistų viešose rekomendacijose dažniausiai viskas skamba labai paprastai. Atrodo, visi žino būdus, kaip dantis išlaikyti sveikus. Tai priverčia odontologiją atrodyti it magija. Tik valykis dantis šia pasta ir ji tave nuo visko apsaugos. Tačiau realybėje dantis genda ir tiems, kas juos valosi, ir tiems, kas jų nevalo. Taigi, mes daug ko nežinome. Iš tikrųjų, mūsų dantis veikia labai daug mums nežinomų dalykų. Todėl reklamose girdimi žodžiai yra dažnai tik abejotinos spėlionės. Žinoma, dantų valymas ir gedimus sukeliančios plėvelės nugramdymas labai padeda. Tačiau labai daug tyrimų įrodė, kad didžioji dalis visų dantų gedimą sukeliančių bakterijų slypi tarpdančiuose, įtrūkimuose ir groveliuose. Iš tikrųjų, sveika mityba yra žymiai efektyvesnė ir geresnė priemonė palaikyti dantų būklę, nei kažkokios stebuklingos dantų pastos, dantų šepetukai ar dantų valymo technikos. Kava yra blogai. Turbūt nekartą esate girdėję iš televizijos ar kitų žmonių, kad kava yra labai blogai, nes sveika ir jos geriau negerti, atsisakyti ir laikytis atokiau. Taip dažnai sako ir save ekspertais vadinantys blogeriai, guru, neaiškus hipiai, žmonės internete, televizijoje. Tačiau pasidomėjus nėra tokio mokslinio straipsnio, kuris būtų įrodęs kokią nors kavos žalą žmogaus kūnui ar sveikatai. Iš tikrųjų, ji turi begalės naudingų savybių. Akademinėme žurnale Critical Reviews in Food Science and Nutrition mokslininkai teigia, kad vartojant kavą, žmogui sumažėja širdies nepakankamumo, širdies smūgio, koronarinės širdies ligos ir diabeto rizika. Kava ir joje esantis stimulantas kofeinas padeda metabolizmui, tai yra deginti riebalus, suteikia greitos fizinės ir protinės energijos, turi labai svarbių maistinių medžiagų ir atlieka begalės kitų naudingų dalykų. Įvairios viešos ar paslėptos neigiamos reklamos apie kavą dažnai yra sukūriamas tų, kurie nori išreklamuoti savo produktą kaip kavos pakaitalą.
homeopatija. Kad ir ką pasakys jūsų visažinė teta ar kaimynė iš ketvirto aukšto, homeopatija niekada nebuvo ir nėra įrodytas kaip bet kokios naudos duodantis gydymo būdas. Nors ir net nepelno siekiančių sveikatos institucijų ir mokslininkų tyrimų organizacijų straipsniai apie tai, kad homeopatija visiškai neveikia, dauguma žmonių net baido. Žmonės tuo tiki kaip alternatyva moderniai medicinai dėl didžiulės reklamos įtakos. Tai gali būti televizija ar užsakomieji straipsniai, kurie staiga atsiranda su sponsored etikete ir taip toliau. Nors yra reklamuojama, kad homeopatija išgydo begalės ligų, tačiau pavyzdžiui Didžiosios Britanijos nacionalinės sveikatos ir priežiūros kompetencijos institutas teigia, kad homeopatija negydo nieko ir jo nerekomenduoja. Taip pat jie atsisakė finansuoti homeopatijos vaistus, nes tai, pasak jų, yra netinkamas išteklių naudojimas. Dar šiais metais Prancūzijos sveikatos ministerija paskelbė, kad nuo 2021 jie homeopatijos vaistų ir gydymų nebekompensuos ir nebepalaikys, nes tai nesuteikia pakankamo naudos visuomenės sveikatai. Neatsilieka ir Australijos aukščiausia medicinų tyrimų įstaiga, kuri išanalizavusi visus tyrimus padarė išvadą, jog homeopatija nėra efektyvus gydymo būdas. Prieš supermamytėms, antivakseriams, flat eartheriams ir konspiracijų teoretikams užatakuojant mane komentaruose siūlau peržvelgti mano akademinius šaltinius, kuriais remiausi darydama šį video. Juos palikau aprašyme. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.